Labai džiaugiuosi galėdama Jūs pakviesti į Vilniaus festivalio koncertą vyksiantį Birželio 4 dieną Lietuvos nacionalinėje filharmonijoje. Nepaslaptis, kad šis festivalis pristato tarptautinį matmenį, žymiausius tarptautinius vardus ir mūsų visų labai laukiamas išskirtinės programas. Birželio 4 dienos koncerte turėsime galimybę pasigrožėti išskirtiniu ir gana neįprastu smuiko, alto, gitaros bei violončelės ansamblio sąskambiu. Lietuvą aplankysiančio paganinį ansamblio įkūrėjas smuiko virtuozas Mario Hosenas tarptautinį pripažinimą įgijo būdamas dar 17, kai įrašė visus 24 kaprisus smuikui solo. Šiuo metu atlikėjas griežia 1749 metais pagamintų italų meistro Guadagnini smuiku. Na, o kitas italų smuiko virtuozas Nicolo Paganini istorijo figūruoja kaip iki savęs analogų neturėjusi figūra. Dar iki pat šių dienų jo asmenybė yra apipinama pačiais įvairiausiais pasakojimais, bylojančiais apie jo talentą, kuris pranokdavęs net visas žmogiškasias išgales. Beje, Paganinis rašė ne tik smuikui, jis taip pat kūrė įvairius opusus įvairiems kameriniams ansambliams, tiek didžiai scenai, tiek namų muzikavimui. Šiame koncerte ir išgirsime pirmąjį bei devintąjį Paganinio kvartetus smuikui, altui, gitarai ir violončelei, o taip pat austrių kompozitoriaus Rainerio Bischoffo gitarų kvartetą. Taigi labai kviečiu nepraleisti šio koncerto ir pasigrožėti jo išskirtinėmis dainingomis ir labai virtuoziškomis melodijomis bei išgirsti šį be galo meistrišką paganinį ansamblio skambesį.